Aplankime Austrijos ir Čekijos ūkininkus. Koks jų požiūris į savo verslą? Supratome, kad kur besilankytume, ūkininkų bėdos ir džiaugsmai panašus. Šiais metais Čekijos ūkininkai sako, kad metai labai nestandartiniai. Pavasaris buvo labai sausas, o birželio mėnesį iškrito 3 mėnesio kritulių normos. Ypač lietinga buvo birželio pabaiga, nesiliauja lietus ir liepos mėnesį, labai trukdo javapjūtei. Liepos pabaigoje rapsai jau būdavo pamiršti, o šiemet vos pradėta pjūtis. Ką atskleidė tokios netradicinės sąlygos? Išryškėjo silpnosios technologijų grandys. Rapsų derlingumas kai kuriuose ūkiuose tiesiekė vidutiniškai 2 tonas. Kas atsitiko? Verticiliozė pasiėmė savo dalį. Kas ne tai buvo daroma? Specialistai sako, kad tai sisteminių klaidų pasekmė. Buvo vaikomasi greito efekto. Daug trašų, pesticidų, intensyvus žemės dirbimas padarė savo. Dabar reikia viską pradėti iš pradžių. Apžiūrint į žieminių kviečių pasėlius, pastebėjome daug fuzariozės pažeistų augalų. Mūsų leidėjo konsultantai sakė, kad šiais metais tai labai didelė problema. Ji brendo eilę metų, tik dabar išryškėjo. Ūkininkai savo laukose atlieka daug bandymų, lygina skirtingas technologijas ūkio sąlygomis. Įdomu, kad taikant intensyves technologijas, rezultatai blogesni nei taikant ekstensyves. Ūkininkai suprato, kad nei sėklų beicavimas, nei augalų apsaugos priemonės efektyviai neapsaugoja augalų nuo patogenų, susidarius palankioms jų plitimui sąlygoms. Reikia keisti technologinius sprendimus, nes nepalankių sąlygų augalų augimui ateityje tik daugės. Turime prie to prisitaikyti. Gerosios patirties pamatėme ūkiuose, kuriuose nuo praėjusių metų naudojami biologiniai preparatai Azofix ir Fosfix. Žieminių kviečių pasėliai sveiki, neišgulę, dirvožemio struktūra aiškiai pagerėjusi. Ūkininkai nuėmė derlių, ražienų apipurškimui naudos ruineks, o sėklo apvilimui baktosid. Pavasarį jau bus registruotas ir baktofors. Apsilankęs vienoje iš bandymų stočių, negalėjome nepastebėti praktiškai vienintelių laukelių, kuriuose žieminiai kviečiai neišgulė. Konsultantų nuomonė tai labai geras rezultatas, nes naudojant biologinius preparatus sumažėja išlaidos. Pažiūrėkit, kiek trašų ir augalų apsaugos priemonių naudota, o rezultatas? Tendencijos labai geras ir manome, kad biologizuotos technologijos įgaus pagreitį šioje šalyje.